Sveiki, Lietuvos architektų rūmų tinklalaidės žiūrovai. Šiandien pradedam naują seriją Lietuvos urbanistikos forumo tinklalaidės pokalbiai apie urbanistiką. Šiandien svečiuose turim daug garbingų svečių. Tai Alfredą Bumlauską, istoriką, Vilniaus universiteto profesorių, istorijos fakulteto. Lygiai taip pat turim Dalią Dijokienę, Vilniaus Gedimino technikos universiteto profesorę. Ir turim architektų rūmų tarybos narį Saulių Motieką. Sveiki. Sveiki. Šiandien tinklalaidė skirta pokalbiui, pagalvojimui, diskusijai, nes atsakymų praktiškai niekas neturi galutinių. Kur yra riba tarp urbanistikos ir istorijos? Kur baigėsi istorija, kur prasideda urbanistika, kur prasideda architektūra, kur baigėsi istorija? Alfredai, klausimas jums. Istorija ir urbanistika. Kuo? Ar galima suvesti, ar yra kažkokie bendri taškai, linijos, principai? Čia ištisa tema, jeigu taip galima būtų sakyti, nes istorijos toks virsmas 20 amžiuje nuo tokios faktinės, politinės istorijos, kurią mes pripažįstam, kad yra vadas, yra toks Leopoldas von Ranke, istorikas krapšto faktus ir kaip iš tikrųjų buvo. Pajudėjo į tokias dalykus, kaip per analų mokyklą į vadinamasis ilgasias distancijas Fernando Brodelio, kur yra urbanistika yra vienas iš esminių punktų. Fernandas Brodelis tiesiai šneka apie pasaulio istoriją, kur kalba apie sostinių kaitą. Tos sostinės tokios civilizacinės. Roma, Florencija, Venecija, Genuja, Vilnius. Amsterdamas, palaukit sekundėlę, Amsterdamas, Londonas ir tada Niujorkas. Vilnius, nepatenkam Fernandą Brodelį, bet jeigu taip rimtai žiūrėti, tai tada galime šiek tiek prikišti nagus prie to, kad Vilnius vis tiek išlaiko net praradęs sostinės statusą 18 amžiaus pabaigoje su Rusijos okupacija, su trečiu padalymu. Tai vis dėlto jis išlaikė tam tikrą dvasę, kurią aš kartais noriu pavadinti metropolio dvasia, kuri yra galbūt ne politinė įtaka, o kultūrinė, dvasinė visam regionui. Tai va, iš šito taško išeinant, tai urbanistinis miesto skaitimas yra istorikų šaltinis. Iš jo požiūrį, konceptuali istorija turėtų taip pat būti urbanistams kažką sakyti. Tai aš taip įsivaizduoju. Dalia, kaip iš architektūros mokslo požiūrio taško? Urbanistika, istorija turi ryšių? Aš tai gal galėčiau pasakyti taip, kad šiaip tai miestai visada buvo kaip magnetas. Jisai traukė kultūrą, veiksmą, gamybą, ekonomiką ir žmonės tame tarpe. Ir šiaip skirtingas miesto audinys, pavyzdžiui, atvira aikštė, smailė, bokšto, jos kalba ne tiek apie fizinę raišką, bet kalba šiaip apie mus pačius, kalba apie mūsų pačių supratimą, sampratas, politinės santvarkas, žmogaus gyvenimo būdus. Tai visa tai atsispindi tam materialiam pavidale, miesto pavidale. Tai taip, besikeičiant istoriniams veiksmams, kaip sakiau, santvarkoms, požiūriams ir pozicijoms, keičiasi ir pats miesto audinys. Ir jeigu sugretinti tiek istoriją, tiek urbanistiką, tai tikrai mes galėtume vieni kitus praturtinti ir perskaityti tą audinį, ką jisai kalba, ką vieno laikmečio užstatymas kalba ir ką kito laikmečio užstatymas kalba. Nes tiesiog miestas atspindi mus pačius. O kaip architektai praktikai? Čia Dalia pradėjo, ne Dalia pradėjo, Alfredas pradėjo, Dalia tęsė, tai aš galiu ir biškį irgi prasitęsti. Tai šituo atveju reikėtų pastebėti tai, kad daugelis sostinių, ką ir šnekam, stengiasi įprasminti savo valstybingumą tam tikrais, reiškia, kažkokiais tai urbanistiniais, architektūriniais akcentais arba ašimis ir visokiais kitokiais urbanistiniais atributais. Tai Vilniuje šitokių ženklų yra, bet jie nesusiję, nesuvesti į sistemą. Neišdirbti? Ar čia yra specialiai daryta, ar nespecialiai, tai šitas dabar, reiškia, ko gero nebus mūsų tema šito pokalbio, bet
kad tas valstybingumas, reikšmingumas, istoriniai faktai prakalbėtų per urbanistinį audinį, tai nuo to reikia pradėti šnekėti, nes apie tai kalbos nebuvo. Vat Alfredas kažkada yra priminęs, kad buvo rengiamas darbas, kur sustatyti Vilniuje paminklus. Ne? Tai taip jis ir buvo nužudytas. Gal, Darbas buvo, bet nepabaigtas. Nepabaigtas. Ar politikai Čia kiti reikalai, kita tema, bet mes būtent ir pradedam šnekėti apie architektūrą, urbanistiką, tame tarpe ir architektūrą ir istoriją, kad šituos daiktus pradėtų žmonės išmoktų skaityti juos. Čia reikia ir padėti, man atrodo. Tai neveltui mes apie tą urbanistikos forumą ir kalbam, būtent Vilniaus atveju, kad kaip sostinė reikia, pradėti suprasti. Kiekvienas miestas, aišku, turi savo genetiką, turi savo urbanistinio audinio tam tikras prasmes ir išskirtinumus, bet kadangi esam Vilniui, tai nuo Vilniaus ir lengviausiai pradėti. Gerai, pradėkime nuo Vilniaus. Kas Vilniaus galėtų būti, kas ten, pamatas, ašis, junginiai, kokie dariniai? Apie ką mes galėtum pradėti kalbą jungiant istoriją ir urbanistiką šitoje vietoje? Padėkime akcentus vis jau, ką Saulius pasakė. Vilnius yra ne šiaip miestas, jis yra sostinė. Ir savaime šito dvi savokos, miestas sostinė, kelia kitus reikalus. Kitaip istoriją reikia rašyti, vadinasi, tu turi matyti, drįsčiau manyti, metropolį, tas yra ne tas pats, kas miestas. Metropolis automatiškai išrašo visiems savo sąskaitas. Nes kadangi imperiją sukūrė, imperijos pavaldiniai apsistoja mieste. Ir jie yra kaip bendrapiliečiai, kaip ar žydai, ar tie patys karaimai, ar totoriai. Pas mus visiškai nekreipėm dėmesį, iš kur Lenkai. Tokios istorijos mes paprastai gėdėmės, bėgam nuo jos, o iš mano įsitikinimų iš to paties šaltinio. Tai va, yra kaip sostinės, kaip metropolio fenomenas. Kai jį tą pasakai, tai tada man aišku, čia įdomu yra, kaip architektai, urbanistai pradeda sakyti, o kaip mes galėsim padėti perskaityti. Kaip tas Vilnius, arba apskritai, net teoriškai svarstant, kaip tas miestas ar sostinė gali būti padedamas skaityti, padedant žmonėms skaityti. Kaip čia bus? Man tai pasiūtų įdomu. Gerai, bet aš ne architektas. Ne? Kaip man eiliniam žmogui padėti perskaityti, minėjom, ne? Žydai, karaimai, gudai, lenkai. Ką mes galim Vilniui surasti? Kaip tik norim. Dabar jau ojei. Čia jau... Ne, tai aš ir klausiu, žiūrėkit, eiliniam žmogui. Žiūrėk, labai paprastai. Jeigu, aš siūlau, pirmiausia, sudėliokim Vilnių į 4 svarbiausias epochas. Iki krikščioniškas Vilnius, kur aiškiai Jogaila pasako visiems skriviams, skrivulės raus, išmest. Yra nustatyta, man šiek tiek... Tai Gedimino Vilnius grubiai, ne? Bet Jogaila užbaigė tą Gedimino Vilniaus epochą, galim taip sakyti. Nes jau Jogaila jau su Vytautu kūrė Vilnių iš šiek tiek į kitą pusę. Va, tai vienas dalykas. Antras dalykas yra LDK Vilnius, kaip sostinė. Ir čia nereikėtų daug svarstyti. Po Liublino unijos, ar čia yra Palemono Vilnius. Toks yra didinga epocha, nes visi kildino save, kad mes esame... Legendos toks. Jo, legendinė idėja, bet kartu tai yra sostinės idėja. Kad ir tie visi Gedvinaičiai, Valdovo, Jogailaičiai yra iš Palemono. Tai viena epocha. Po to turim kitą kovo 11-osios epochą, čia viskas aišku. Didžiausia problema yra su 19-20 amžiumi. Ar jis mūsų ar ne mūsų, ne? Jo, tai va būtent. Labai daug diskusijų buvo dėl gegužės 3-osios konstitucijos į atmintinimo. Labai nenorėjau lietuviai, 8 balsavimai Seime, iš 8 kartų te buvo priimta, nors tai yra priešakinis, pažangiausias Europoje dokumentas. Teisininkai prie to sutiktų. Tai va būtent, Henrikas Samsonovičius, Lenkų medievistikos grandas, tiesiog buvo mūsų gyrė už šitą idėją. Na va, tai kai mes taip pasakom, kad neturime gegužės 3 konstitucijos, neturime tada ir Kosciuškos. Mėlėjai urbanistai, istorikai ir kas tik norit. Kur paminklas Kosciuškai? Nėra. Yra Kosciuškos gatvėje buvusi blaivykla.
Ten buvo, rimtas ir tai rimtas dalykas. Tadas Kostiuška buvo patekęs, toks menininkas į blaivyklą, sakė, ar tu pavardė Kostiuška, ar tu... O dar pasakyk, kad Tadas. Sako, Tadas. Sako, gavau lupt. Lietuviška pavardė, Tadas Kostiuška, legendinis figūra, visi Neringos lankytojai žino jį. Tai va, tai aš noriu pasakyti, kad mes su Kostiuška tik va tokį santykėlį turim. Gatvėje yra, ačiū Dievui, bet nei jokių mes svarstom. Man patinka Lietuvos lenkučių, kūrė Šaulių būrį, toks Dariušas Litvinovičius. Pavadino Kostiuškos vardu ir klausė, lietuviai, ar tikrai dabar aktualiausias reikalas yra paminklas Smetonai, kai karas su Rusija, prisimenam 400 metų birželio 15, jo, kad ir, galime įvairiai supratut, kad reikėjo trauktis energiją, bet vienai per jie pasitraukė. Ar čia tas yra momentas dabar Vilniuje tą daryti, kai neturim paminklo Kostiuškai, kuris yra ir Amerikos didvyris, ir Lenkijos didvyris, ir Lietuvos. Tai va štai. Tai tuo drąsiai, sakau, pabaigiu dabar staigiai, kad visi turėtų sukt galvą. Ką darom? Gerai, grįžtam, fiksuoju tuos 4 minit epochas, ne? Dalia, ar architektūrai galim kažkokį rasti, nežinau, irgi lūžių momentų, kurie kažkiek tai derėtų, ne? Tai čia 2 mintis dabar man galvoj sukasi. Gal pradėsiu nuo vienos. Tai, tarkim, jeigu kalbam apie Vilnių, tai Vilniui šiaip yra įdomus toks faktas, kad miesto pagrindinė gatvė, ties kuria telkėsi valdžia, kultūra, prekyba, visi, kaip čia pasakyti, aktyviausi miesto veikėjai, tai pagrindinė gatvė 3 kartus keitė vietą Vilniuje. Tai pirma, tai mes turime Senamiestį, istorinį Brandolį ir Pilies didžioji gatvė, tai Rotušė, visa valdžia. Taip, turim vieną gatvę. Tada, būtent 19 amžius, caro užimta nuo caro iki Landsbergio. Iki Landsbergio. Gedimino prospektas. Tiesiamas prospektas, tai jis Georgijaus vadinosi anksčiau, tai Gedimino prospektas, kuriame vėl 19-20 amžius vėl susitelkė vyriausybė, savivaldybė, kultūra, teatrai, turim dar vieną. Bet iki carinės Rusijos Gedimino prospekto nebuvo. Nebuvo. Fiksuokim šitą. Jo, nebuvo. Iki carinės Rusijos nebuvo. Buvo Senamiestis, Brandolys, Lukiškių aikštėsgi buvo Turgaus didelė teritorija, tai dar vienas žingsnis. Ir nepriklausomybė, 90 metai, savivaldybės pastatas ir savivaldybė keliasi į Konstitucijos prospektą ir mes turim dar vieną virsmą, lygiai greičiai Neries upėj, turim dar vieną miesto pagrindinę gatvę, kurioje vėl turim miesto savivaldą, bankai, įmonės, dabar čia yra karščiausia vieta, urbanistinė kalva įsikuria, statybos tenai vyksta, tai dar kartą įvyksta dar vienas lūžis mieste ir dar viena pasislinkimas, tas linktis urbanistinėme miesto audinyje, kur atspindi ir laikmetį ir, kaip sakau, telkėsi. Tai tos epochos, aš gal čia nesusijau su epochom, kaip jūs pasakėt, bet tiesiog Bet puikiai atitinka, šiuo atveju net nėra dėl ko ginčytis. Nėra dėl ko ginčytis, nes, reiškia, ką Dalia ir užkabino, tai šitaip yra, mano galva, yra draskoma Vilniaus genetika, ne? Būtent, kur valstybingumas, ne? Kaip sostinės, ne? Reiškia, dėmuo atsiduria šitoj vietoj. Nėra. Tai mes, kaip atsimenam, dirbom tą bendrai kažkada 22 metais tą darbą, kuris guli kažkur tai stalčiuje. Tai tą valstybingumo ašį mes, reiškia... Gal čia truputį intro galim pasakyti, kad 22 metais genocido centras inicijavo tokio projekto rengimą, nes po metų 700 metų Vilniui, tai inicijavo, šiaip darbas tai prasidėjo nuo, klausimas buvo Lukiškių kalėjimo. Dėl Lukiškių kalėjimo, bet kai mes pradėjome mąstyti apie Lukiškių kalėjimą, tai mes tada ir atsigrėžėm į visą Gedimino prospektą ir jame mes ir suguldėm visą tą istoriją, tuos epochas, kaip galėtų atsidurti tenai. Tai gal galima papunkčiui, kas... Tai papunkčiui galima pakomentuoti. Jeigu leiskit Dalį papildyti, tada aš kaip tik ir pakomentuočiau, tai mes tai ir atsirėmėm. Kalnų parkas, 3 kryžiai, tas Gedimino Vilnius. Nusileidžiam į pabaigą nuo Katedros per Pilies gatvę, didžiąją gatvę, Tašės Senamiestis arba Lietuvos didžiosios kunigaikštijos sostinės idėja.
tada Jurgio prospektas ar Gedimino prospektas. Tas prarastas valstybingumas, aš netgi formulavau atkreipti tokią dėmesį, kad Vilnius be Lietuvos ir be laisvės. Teisingai. Taip, Va. čia Atsimenat turim tą šitą, ruožą. man tai Buvo. ta formulė šiek tiek sukaupė tą Gedimino prospekto idėją nuo pradžios katedros. Taip. Katedrą paleidžiam, LDK istorija. Čia kažkur Kosciuška galėtų būti, Taip. labai paprastai. Turim Ir tada kavalką važiuojam visą. per Rusijos carinės, per Lenkų lietuvių buvusias tas, ruožą. bet lietuviškas Kaune. Tai reiškia. Nu, Kudirka gal kažkiek dabar paminklas, tada yra Pilsudskio, ar Želigovskio, ar kokio Beštovičiaus, ta Vilnius. Tada einam toliau, einam link Lukiškių aikštės, Taip. drama didžioji Vilniaus ir Jo. ateinam į kovo 11. Per Lukiškių kalėjimą ateinam į kovo 11. Tai visas Vilniaus miestas, jis liktai duoda pats savaime, tas urbanistinis pjūvis ar piešinys, jis labai atitinka istoriją. Ir tada nuo kovo 11 idėjos pasižiūri per į Lebeskindo šitą daugia aukščius už Baltojo tilto, nu ir jau matai naujas Vilnius atsirado. Taip. Tai va, vadinasi, čia jau beveik viskas yra gerai suglūję. Sugulę yra gerai, kad reiškia, mes reiškia, šitą dalyką išskleidžiam, bet to juk niekas nežino. Bet Šito to ir mes nežino. nežinom, kol nepradėjom to darbo daryti. Bet iš esmės, Nu, tai yra kažkaip formalizuota, kažkaip aprašyta, detalizuota, ar čia kol kas tik tai idėjiniam lygmenį visas šitas pasuglytas? Jisai yra dabar tokiam, nu kaip sakyti, urbanistiniam, istoriniam naratyve, jeigu taip galima Nu, sakyti. Dabar labai madingas toks žodis yra. Pasakojame. Tai šitoj vietoj, kad jisai kol kas neįgauna erdvinių turinių parametrų, bet, vat, kaip Alfredas ir yra užsiminęs, kur stelą statysim, kur ženklus statysim, bet ant šito pasakojimo turėtų atsirasti erdviniai kažkokie tai markeriai, objektai, kur Įvardinimai būtų įprasminami, sekantis jau žingsnis, bet tai tą būtent svarbą ir galima šitoje šį ir akcentuoti, nes yra visi, Bet tai yra palaukit. tuščių erdvių. Tai tada yra- pataisykit, ar aš teisingai suprantu, kad vat, padarę tokį pasakojimą, mes ant jo paskui jau galim statyti kitus dalykus, ne, tavasme, turistinius maršrutus, ten pasakojimus, kažkokius tai muziejus, ten Apie ką aš neka, reiškia, ką dalia ir Ir sakė. urbanistai, architektai gauna impulsus kūrybai. Man Taip. taip atrodo. Nes reiškia, buvo būtent per kalėjimo sampratą ir kalėjimo integraciją šitoj miesto daly arba ašy, mes išskyrėm va tuos periodus ir visą kitą, atsirado šita, lūžis tektoninis per Lukiškių aikštę, ir ačiū Dievui, tautos namai atsirado vietoj profsąjungos rūmų, tai jau grįžta genetika turbūt į lietuviškąją, nebe iš bolševikinės pusės. Tačiau yra dalykai, kurie, vat, kaip Alfredas ir yra sakęs, kad Seimo rūmai yra tokioj neartikuliuotoje erdvėje kartu su, kaip jinai ta cerkvė yra, kuri pastatyta, Žvėryno cerkvė, jinai pastatyta, ne šiaip. Tam tikrose užgožė, ne? Nu gal ne tiek, sakykim, jeigu mes pradedam sakyti, kad Gedimino prospektas arba Jurgio prospektas pradžia yra rusiškumo, tai jo galia ir yra. Čia niekas negriauna. Bet kartu visos tas svarstymai, kaip mes iš Rusijos vaduojamės, yra tame prospekte. Tai šitoj vietoj, jeigu jau taip žiūrėti, kad katedra ašyje, katedra vienam gale, cerkvė kitam gale, tai čia buvo būtent tas genetikos naikinimas ideologinis, per šitą. Tai kitoj pusėje Čekanauskas buvo suprojektavęs konservatoriją didesnę. Už šitą, už cerkvę. To nežinau. Kur skverelis yra. Ai, tai Žvėrynė jau. Kitoj pusėje, jau Žvėrynė. Jisai turėjo dominuoti ir tą šiek tiek prigesinti. Prigesinti. Tai čia buvo toksai. Kodėl niekas nesugalvojo, architektai, kad jas gal reikia nuversti? Mes visada sakom, kad reikia versti, bet... Man, pavyzdžiui, visiškai nepatinka Kauno soboras.
Tai bet kauniečiai jį labai Nu, va, myli kažkodėl. Tai kauniečių mąstyseną reikėtų šiek tiek Ne, Šiek tai tiek yra- Stokholmo sindromas pas kauniečių. bet tai negi, o kas Helsinki, o kas kokiam Rygoje, Taline ar Varšuvoje, Centriniai vietoje. centrinė Rusijos imperija pristato visur šito ša. Taip, būtinai, nes tai yra ir būtent ir kodėl dėl karių visokių šitų paminklų ir kapų reikia dabar kovoti ir visą kitą daryti, nes tai yra įdiegta ir taip turi būti. Tai grįžkime atgal prie šitos ašies, ne, Gedimino kaip galima tokio vystymo objekto. Kieno tai sprendimas? Ar tai yra miesto Vilniaus sprendimas, ar tai vis dėlto valstybės sprendimas? Kas čia turėtų dalyvauti šitoj diskusijoje ir priminėti? Aš visą laiką sakau, kad visų pirma, Vilniaus merui, ar būtent nuo Zuoko pradedant ir Benkunskui sakau, ne jūs valdot Vilnių, ne meras. Vilnius yra ne vien savivalda. Merui pavaldu yra trečdalis Vilniaus istorijos. Trečdalis. Magdeburginis miestas. Bet jų kitą pusę, kiti 2/3, jeigu paimsim, tai yra arba valdovo, Taip. arba vienuolynų, bažnyčios, didikų ir taip toliau miestas. Tai va yra, turim grubiai sakant, 3 dalis ir tas toks, kai tik tai viską suvedam, kad Lukiškės valdo savivaldybė, aš tai esu pasipiktinęs. Mėlėjai, mes turim svarstyti apie pagrindinę valstybės aikštę. Įstatymas yra. Ir net įstatymas yra, kažkodėl nevykdom to įstatymo. Aišku, čia reikia matyti labai gražiai susitarti, kaip tą suprantam. Istorikoms tai tarsi aišku būtų. Pasižiūrėkime Varšuvai kokį Pilsudskio aikštę ir žinosi. Bet turbūt architektūra ir urbanistinė kalba to nepakanka. Čia kažkokie sprendiniai turi būti priėmiami, kad visus įtikintų, kaip tas turėtų atrodyti savoka valstybės aikštė. Bet jos reikia. Tai čia amžinas klausimas. Netgi teismas yra nustatęs, kad dabartinė aikštė yra gera architektūra dabartinės aikštės. Teismo sprendimų mes neginčiam. Bet vėlgi, ar čia teismas turėtų spręsti? O tai kuo pavystyk šitą temą? Ko jį gera? Aš nežinau, aš to teismo sprendimo neskaičiau. Apie Lukiškių aikštę šnekam. Apie Lukiškių aikštę šnekam. Tai čia amžina tema apie tą Lukiškių aikštę ir Zigmas Daunora yra prirašęs, pridaręs, visokių variacijų yra, čia reikia susitarti ir ką daryti su ją, nes dabar tai yra laukas. Pasiek rūgių, tai bus, reiškia, rūgių aikštė, iškas, reiškia. O architektai, tai bus tie, kurie svarsto, žino, kad Lukiškių kalėjime kiek kartų keitėsi raktų savininkai. Aš paprastai klausiu. 15, kai vokiečiai išvarė rusus iš Vilniaus. Po to turbūt 10 kartų 15-22 metų laikotarpiu ir dar kokius 5-6, 309-400 metų. Keičiasi. Tai ar tai turi atsispindėti kažkokiu būdu valstybės tragedijų aikštėj? Turėtų atsispindėti. Tai va čia ir klausiu čia istorikas turbūt jau kompetenciją reikia stabdyti. Čia ne vien, mes galim sakyti, kad tai yra. Kaip tą pavaizduot? O čia jau kūrybinis sprendimas. Tai čia jau atsiranda trajektorijos, nes reiškia iš tos aikštės per Lukiškio aikštę mes ateinam į paskutinę, reiškia per kalėjimą, ateinam į kovo 11. Tai čia tų trajektorijų atsiranda tiek daug, kad reiškia jas tinkamai įprasminti arba kaip jas respektuoti. Tai ir yra tam tikras, reiškia, turi būti susitarimas. Tai čia kaip įdėti į istoriją, į turinę erdvinę struktūrą, va čia ir yra sekantis žingsnis, bet apie ką dabar šnekam, tai čia yra toksai oralinis yra toksai. O gerai, jeigu žiūrint apie Lukišką aikštę, net jau minėta tie tautos rūmai, ne? Šalia Lukišką aikštės KGB kalėjimas, kaip visos įstaigos, o ant viršaus tautos rūmai. Ar čia simboliškai viskas tvarkingai gaunasi? Man labai pasirodė, kad kodėl labai neblogai. Kodėl ne? Turim netgi čia prisiminimo vėl.
turbūt neturim būti įsivaizduoti, kad miestas visą laiką bus toks logiškai konstruktyvus. Turim Jokūbo bažnyčią, kuri primena ir sukilimus. Taip. Primena, dabar čia kaip tik Antanas Zabulis Vilniaus miesto taryboje yra iniciatyva sugalvoti stelas aplink Jokūbo bažnyčią ant tos sienos Lietuvos Vilniaus tapatybės. Dudėsim. Žodžiu, senosios Vilniaus istorijos. Toliau yra KGB ir Gestapo rūmai su Lukiškių kalėjimu. Aiškus akcentas. Nu ir tada tautos namai. Tegul būna, aš kartais galvodavau, Basanavičius tai avantiūristas, aišku. Sugalvok tu man tokius dalykus. Nes visą galvodavau, tai nerealugi. Bet gal dabar jau realu. Gal tada kovo 11-osios Lietuva nuvertusi profsąjungų rūmus ir rodo, kad kas yra akcentai, kur vertybės. Tai apie tai ir šneka, va čia ir yra tas, reiškia, tas tektoninis lūžis per aikštę, per šitą, buvo profsąjungos, ačiū Dievui, jų nebėra, ne? Profsąjungų, tai mes, va, ką tu ir sakai, mes turim šitą. Rūmai, Ir profsąjungos. Mes vadindavom profsąjungomis, tai jūs, reiškia, jaunimas kitaip vadinam. Tai šitoj vietoj, bet ką tu ir sakai, yra akcentas. Tai niekad nevėlu žiūrėti, kokį bendrą istorinį kartu ir urbanistinį, architektūrinį turinį va šitoj vietoj galime dėti. Nes čia yra ir trėmimai eina per tą aikštę ir visokie kitokie dalykai. Čia Gerai. Genocidas ir taip toliau, ką tik tai nori čia. Per ten varydavo žmonės į Tauro kalną, į Gelžgirių stotį, iš Lukiškių atrodo. Taip, ne toks faktas. Jo. Teisingai. Dabar žiūrint šiek tiek kitų kampų. Vat, pradžioje mes užėmėm tą kampą, kad įvairios tautybės, ne? Bet lygiai taip pat yra dar kitas sluoksnis, religinis sluoksnis, ne? Kokį čia turim skirtumą arba galimybės Vilniaus kontekste? Katalikai, sentikiai, žydai, karaimai, musulmonai. Kaip čia tas viskas? Ar viskas irgi gula į tą patį panašų? Kaip gali? Ką nors pridursi, aš galiu pasiruošyti su šnekėti. Gali šnekėti, nes jo, aš tai tik tai tiek, kad tas Vilniaus tas daugiatautiškumas, jisai su savim tuos ženklus visus yra atsinešęs. Ir aš kažkada dabar nepasakysiu, kokį irgi istorinę knygą apie Vilnių skaičiau, tai man labai įstrigo toksai 19 amžius, kad gali Vilniui rasti įvairias tautybės, o lietuviai tai kaip vandens ženklai, jie yra nematomi. Tai man tas taip įstrigo. Bet dabar prašom apie tų... Lietuvių visai kitoks vaidmuo yra. Kaip Vachtangas Kikabidze, legendinis gruzinų aktorius, sako, mes gruzinai esam panašus į jūs. Kažkada bendravau Tbilisy su juo. Mes esam tinginiai, čia aišku lietuviai įsižeidžia, nes mes tik tai kariaujam ir baudžiauninkais dirbam. Labai primena tarp kitko, nes darbštuoliai yra pagal Vachtangą Kikabidze Tbilisy armėnai. Čia atskira tema. Tai va, lietuviai ir yra, jie sėdi kaip valdovai, Gediminaičiai, kas tik nori, elitas, diduomenė, politinis, kultūrinis, Radvilos, Goštautai, šimtus vardžių, pats ką tik nori gali vardinti. Bet visa kita, jūs žiūrėkit, kaip atsiranda. Vėl aš nuo ko pradėjau, nuo metropolių idėjus. Kai tik tai atsiranda Vilnius, Gediminas pasišaukė visus. Visi žinom ir kartojam. Taip. Tai palauk. Tai arba džiaugiamės, kad jis pasišaukė ir atvyko kas nors. Tai jeigu taip, tai žiūrėkit, einam Pilies gatve, paleidom šitą 3 kryžių kalną, einam Pilies gatvės pradžia, tai kairė pusė to jau pat, ten, kur prasideda Švento Mykolo skersgatvis, kaip visi kairė veda ir jau prasideda Rusėnų miestas. Lotyniškai šaltiniai sako Civitas Rutenica. Lotyniškai tai yra Rusėnų miestas. Nuo Pilies gatvės. Nuo Pilies gatvės, o vienas pradžia 2 kvartalai yra Kapitulus, o toliau yra metropolito miestas ir jis po to, ne viskas yra metropolito, po to yra ir visos miestiečių, bet Rusėnų miestiečių. Tai vieną priemiestį turim. Kitas priemiestis, žiūrėkit, kur yra, ten kur Vokiečių gatvė. 2 magistralės, tokios idėjos nuo Rusėnų, nuo Polovsko, per Užupį vienamą, nuo Rygos, per Žaliąjį tiltą Vokiečių, jie susiduria prie Rotušės. Tai visa tai yra, šitie yra ir konfesinis reikalas, nes tas, kur apie šnekame buvo Vokiečius, tuo metu jie buvo pavaldus Romai. Romos katalikų, tai yra Romėnų miestas, arba lotyniškas, ar Romos miestas,
o kita kairė pusė, grubiai sakant, yra Konstantinopolio miestas. Tai man dar atrodo, kad jeigu dar mes pridursime, kad Jeruzalė yra žydiškai, jeigu taip pridurtume, bet kartu ir su musulmonais, juos turim. Tai man čia tie trys Konstantinopolis, Roma ir Jeruzalė labai limpo, bet čia viskas senamiestis, myliai. Šitą šneka, kai man urbanistiškai šneka, jo, čia apie senamiestį, nes tai yra senosios Lietuvos valstybės ir kultūros paveldas. Toliau jau šiek tiek kitaip. Tai kai įlendam į tą 19-20 amžių. Čia šiek tiek jau vyksta, kaip jau minėjau, tas raktų keitimas. Nu, taigi žiūrėkit, pirmo pasaulio ir antro pasaulinio karo epochose. Kas iki čia vyksta? Taigi yra perinamas kiemas tas Vilnius. Tai va, dėl to labai sunku yra pasakyti, kiek reikia į ką suvest akcentus. Ar čia reikalingos tos tautinių mažumų idėja, net konfesinių. Nors mane, sakykime, sukritikavo, kai aš matau tą Konstantinopolio miestą, mūsų sentikiai. Sako, tu nematai, Alfredai, kad egzistavo sentikių miestas, bet jau 19 amžiuje atsirado. Bet ten, kur naujamiestis, kur, mes tai šiek tiek beraštiškai išvertėm, atsirado Naugarduko gatvė, Novogrudka, bet tai yra ne Naugarduko gatvė, tai yra Naujamiesčio gatvė. Kyla į viršų, tai naujas miestas atsirado ten, bet jis atsirado 19 amžiaus, vidurio panašiai žiūrint, su geležinkeliu atsiradusiu ir taip toliau. Tai va, tai keičiasi šiek tiek, čia reikėtų daug svarstyti, kokiu būdu tą konfesinį ar tautinį piešinį matyti 19-20 amžiui, bet čia visiems, aš vis tiek lietuvaičius gerai dalę pradėjau, raminu, mėlėjai, nieko nepadarysit. 1897 metais 2 procentai lietuvė kalbių. 2. Kauniečiai lai neįsivaizduokit, ką žin ko, Kaune 6 procentai. O labą dieną, kad daugiau ypatingai. Žiauriai. Tai žiauriai didesnis skirtumas. Tai va, tai reikia turėti galvoj, kad iš tikrųjų tie didieji, kodėl sakau, 19 istorijos procesas šiek tiek pasikeitė. Tampa nebe tų LDK bendruomenių, o vyksta bendrieji procesai. Vilnius tampa žydų miestu. 40% pagal 1897 metus. Vilnius vyksta lenkiakalbių miestų. Nenoriu sakyti, kad vien Lenkų. Ten buvo lenkiakalbiai ir Lietuvos žmonės, tie vadinamieji senalietuviai. Bet daugmaž tokius, dar 20%, jeigu pridursim stačiatikių, rusų arba ar dar kažkokių, tai va, turim daugmaž proporcijas. Tai kai tą žinai, tai tada tokiu atveju tas Vilniaus skaitimas pasidaro šiek tiek kitoks. Ar čia mes lietuvaičiai dabar norėsim taip kaunietiškai kumščių įneš tokia kolonistinį? Klausykit dabar mūsų valdžia. Nežinau, čia reikia svarstyti. Nes šitoje vietoje, man atrodo, tas ypač konfesinės įvairovės klausimas, jis vėlgi yra praturtinimo klausimas. Nes kiekvieną tą, paimkim tos pačius musulmonus, aišku, ten prie Lukiškių aikštės mes turim tą tarsi musulmonų tokį židinėlį, bet jo dabar ten nelabai kažkoks yra. Bet yra Mečetės gatvė. Mečetės gatvė kaip tokia yra. Ja. Aišku, mečetės bet čia reiškia mes vėlgi dabar šnekam apie turinį, apie tam tikrus akcentus, bet jeigu grįžt prie tos urbanistikos, tai ką Alfredas, ką Dalia sako, tai mes turim tą Gedimino prospektą, kur galima reikšti valstybingumą, kita ašis yra, reiškia, atlūžtanti, bet viskas vis tiek susiveda į Šventaragio slėnį, ne? Reiškia, šitoj vietoj yra kita ašis, kur į vieną pusę dešinė ir kairė Roma, Konstantinopolis, jeigu taip išskirti, grubiai. Tai šitoj vietoj vėl yra tam tikras galimybė atsirasti tam tikriems akcentams, tam tikriems markeriams, kurių negalima naikinti, kurių negalima užgožti. Ir aš netgi tikiu, kad jeigu susidėti būtent tuos akcentus tam urbanistiniam audiny, tu galėtum gauti kaip Vašingtone, kažkokius tai reiškia. Aš taip skaitai dėl lietuvybės, kur paprastai čia visi verkė daug. Jeigu mes tą lietuvybę suprantame šlapelio laikų knygyno, 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus, tai tada mes mažai rasim tos lietuvybės. Bet mylėjai, mes neišeksponavę visiškai esam Šventaragio legendos, Gedimino sapno legendos. Man kad atrodo, kad mes neįvertinom esam, kad Vilnius gali būti kaip graikų pavyzdys iš antikos, senosios Graikijos, Amfiktionė vadinamoji,
kur yra Delfai arba Olimpija, yra amfiktionijos. Jos nėra kam nors tiesiai priklausančios, bet jos yra sakrumai. Tai yra nekropoliai. Ir tai yra, pavadinkime, toks šventasis miestas. Tai va, nuo to pradedam. Nuo šventojo miesto, kaip apaugo jis išvirto į sostinėm. Tai kai tą mes sugalvotume, o tai čia būtų jau idėja. Nu tai ne veltui aš šneku apie šitą Smetonos, reiškia, paminklą, kuri diskusijos, bet jau dabar ko gero diskusijos nebėra, nes yra išrinkta vieta, bet būtent šitoj vietoj ir yra šitoj tam susikirtime, ašių. Yra Gediminas. Čia Gedimino prospektas. Mindaugas. Gediminas, Mindaugas. Ir jeigu, tarkim, Smetona, kai kas sako, kad per daug garbės Smetonai, bet čia jau kitas klausimas. Tačiau šitoj vietoj gaunasi ant tų ašių trikampis, kuris nepavaldus jokiai. Nebėra carų valdžioje, jisai laisvas yra, ne? Ir būtent apie ką mes yra tušneki, va šitoj vietoj yra būtent ta pirminė Vilniaus atsiradimo, va, ką galim šnekėti. Šventaragio slėnio. Šventaragio slėnio ir viso kito tas pasakojimas gali atsirasti. Ir čia dabar turim dvi dedamasias. Gedimino paminklą jau turim, Mindaugo paminklą jau turim, ne? Dar klausimas yra tas trečia trikampio dalis, vat, Smetona ar kažkas tai kitas, ne? Gerai, bet jis gal nesvarbu. Čia buvo dėl Smetonos, nes tas Smetonos paminklas dabar prie to buvusio dramos teatro, jisai nei šiaip, nei taip. Jisai Basanavičiaus gatvė turiu galvoje. Taip, Basanavičiaus gatvė, mes čia patyrinėjom, jisai nei gatvių ašyse yra, nei konstruoja. Ai, net šitaip. Net šitaip to nėra. Nes istoriškai irgi šiek tiek, tai yra ne kas kita, mėlyje, atsiminkim, kad tai yra toks pasakymas, Lenkai, klausykitės dabar. Mes pastatysim jums Smetoną. O kodėl? Juk tame buvo ne tik 17 metų rugsėjo mėnesį lietuvių suvažiavimas šitame pastate, kuris išrinko vasario 16-osios tą 20-uką, tame pačiame. Bet juk tame pačiame name ir buvo 22 metais Meištovičiaus vadovavimą Vidurio Lietuva prisijungė prie Lenkijos. Tai dabar galim įsivaizduoti, va te jums. Tai čia kurios kolonos, kurios ar Kremlio, ar kokios kolonos, 5-osios kolonos pastangomis taip yra daroma, ne? Gal taip nežiūrėkim žiauriai. Ne. Nes dabar, kaip Smetonas žiūri į tą Gelžkeliečių pastatą. Ta vadinamąjį Polėsės geležinkelių valdybos pastatą. Jo, būtent. Tai ką tu nori pasakyti? Aš noriu pasakyti, kad čia gal čia... Ai, Smetonas žiūri geležinkelių rūmus. O išrakis. Čia plūkelių kepurė. Čia architektai žino, žvilgsnis ten. Istorikas nekreiptum dėmesį, į kur jį žiūri. Tai mes žiūrim į tą, kad reiškia, kaip jis organizuoja. Jeigu tu erdvėje, ar skvere, ar aikštėje, ar ką, nusprendai statyti paminklą, ar ką, tai erdvinės struktūros principų turi laikytis, nenumest kažkur į balėją kažkokią čia, ar į kliombą. Tai nėra erdvinės struktūros vienetas. Tai apie ką ir šneka yra. Tai būtent tas atsiradimas arba istorinis pasakojimas galėtų būti bet apie ką va čia man atrodo šitas pavyzdys, kur yra akcentai. Šitas pavyzdys yra gera iliustracija, kad kai mes neturim tokio vientiso visą apjungiančio pasakojimo, tada biškai prasideda improvizacija ir kartais jinai taip švelniai tariant iš šono. Įvairių fragmentų, taip? Ir ta prasme jinai nuvažiuoja iš šoną ir nebėra to simbiozės, nebėra viena kito palaikymo. Tu esi absoliučiai teisus, nes apie paminklus, ką pradėjom šnekėti ir nebaigiam, apie tą studiją arba reiškia kažkur sudėlioti, sustatyti kažką. Tai dabar yra nusprendžiama, kai reikalas atsiranda, nusprendžiama statyti statulą. Arba reiškia turimą statulą, tai po pažasčia pasiėmus lakstoma po miestą, karštligiškai žiūrint, kur ją galima būtų padugdyti. 10 kvadratinių metrų. Jo, bet visi paminklai, visi yra kūriami būtent tai vietai, ne?
o ne kas sukūrė. Ir, Jo. nu, tiesą sakant, leiskit pasakyti, aš kažkada siūliau, kai Basanavičius, nežinojau kur dėti, kad padarom maketą Basanavičius ant ratukų. Nu, ir tą Tai Basanavičių normaliai. vežiojam. Nu, paaiškės, kad nors juokas juokais, bet man atrodė, nusibodo. Kas čia vyksta? Ir tai dabar atrasta vieta, nu gal ir neblogai, bet kai vasarą matai, kai Basanavičiaus galva išlindusi iš tų kavos ar alaus lietsargių, su tų saulės, nuo saulės lietsargių, kažkaip liūdnokai atrodo. Kad ta posesija prieš Filharmoniją, nu tai va, tai čia vienas iš pavyzdžių, kad vis tiek diskutuotinas yra. Ar reikėjo Basanavičiui lysti senamiestį? Pagal mane, tai šiuo atveju senamiestį reikėtų, signatarų namai jau yra paženklinti. Nu, Filharmonija, nu tiesa irgi, aišku, didysis Vilniaus Seimas. Tai čia vėl visur svarstyti. Bet tai čia nėra, kategoriškai niekur negali pasakyti, kad čia tu teisus arba kitas. Čia taip yra. Bet jeigu pradedam šnekėti apie santykį urbanistikos ir istorijos, tai šituos dalykus galima atrasti ir išsigryninti. Ir svarstyti, ir išsigryninti, labai išdėlioti. paprastai. Taip, be abejo. Ne politiškai, ne dar kažkaip, bet profesionaliai. Taip. Aš vis tiek noriu grįžti į tą pirminį klausimą, ne, istorija ir urbanistika Vilniaus kontekste. Ne? Tai jeigu taip pat pagrindinius akcentus, ką mes kalbėjom, aišku, vėl žiūriu į Alfredą pirmiausia, Vilniaus atveju, į kurias pusės Vilniui reikėtų svarbiausia atkreipti dėmesį, kad tas istorinis pasakojimas vis dėlto urbanistikoje turėtų savo teisingą. Nu, man atrodo, mūsų šiandieninė diskusija jau sudėjo tam tikrus akcentus. Nu, atkreipkite dėmesį. Mes pradėjome šnekėti apie Šventaragių slėnį ir Katedros aikštę, mes šnekam apie Lukiškių aikštę ir mes šnekam apie Kovo 11 aikštę. Šitas dalykas reikia sutvarkyti. Lukiškių aikštę, nu reikia sutvarkyti, man tai, pavyzdžiui, atrodė nuo Hebra Open Beach, atviras pliažas, Lukiškių vidury, nu nei šis, nei tas, visi jaunimo tarsi toks popsinis, nežinau koks čia, pankiškas ar kaip jį pavadinkim, nu man atrodo tikrai nevykusiai Hebra, jau ką norim tą darykim. Tai va, tai Lukiškių vadinasi, vis tiek galvočiau, grįšim prie to paties, Lukiškių aikštę reikia sutvarkyti. Visų pirma. Visų pirma, jinai ne vilnietiška yra, nedalė, jinai milžiniška yra. Ir būtent reikia prisirišti prie to seno LDK Vilniaus, yra kaip tik šio, jungianti visus tos valstybingumo problemas. Ir kas juokingiausia, tai aikštės kaip po suvokimo, tai nėra nei katedros aikštėje, nes ten katedros laukas arba katedros laukai, jinai tik tai pavadinimą turi, nes formantus turi turėti aikštė. Dabar nelabai nėra tenai formantų. Lukiškio aikštė nesuvokiama, didelė pagal Vilniaus genetinį miestovaizdį arba genetinį kodą, o Seime tai iš viso nėra jokios aikštės. Tai šitoj vietoj reikia ne pavadinimuose ieškoti esmės, o jos būtent erdviniai struktūroje, aš taip manau. Nes kai aš atsimenu, kai Seimas statė, tai tada mes buvom jaunieji ir visaip buvo blogai, nes tas pastatas aukščiausios tarybos buvo toks numestas vietoj, stadiono vietoj pastatytas ir visi pradėjo labai rūpintis, ieškoti, lakstyti, trepsėti kojomis, ką daryti, tai tada karaliui užsakė, reiškia, Nasvytis sugalvojo tą piramidę su žemės tuo švirkščiančiu kupolu šituo. Ir tada, bet vis tiek Nasvytį norėjo taškus išmesti iš darbo, tai kad nesusitvarko su šituo, tai visi padarė tokį workshopą, kaip dabar priimta ir madinga sakyti, tai kad suvaldyti tą erdvę, nes tarp bibliotekos ir Seimo rūmų, tai pastatė šitą, kad erdvę kažkiek tai valdytų. Tai šitoj vietoj toks pusė darbo padaryta, jisai reikėtų paimti ir pabaigti kažkada. Tai iš esmės net ir tos pagrindinės aikštės, jos yra toks, pavadinkim taip, profesionaliai dalė. Šiaip tai, kaip čia pasakyti, jeigu gal grįžti prie jūsų to pabaigos akcento, kad apie Vilnių ir valstybingumą ir istoriją, tai tas, tarkim, 22 metais genocido centro užsakymų darytas darbas,
jis buvo analitinis tyriamasis darbas. Nu, čia mes tuos brėžinius tai rodom, jis dar turi ir savo tekstą ir šiaip jis ten ir pasibaigė. Tai jeigu visgi, tarkim, sugrįžus prie to, nes tai akcentai čia sudėlioti, istorijos ženklus mes galime atrasti ir dabar žino keletą žmonių. Mes darėm keletą pristatymų šito darbo, bet paskui kažkaip tiesiog jisai pasibaigė ir tiek. Bet jeigu daryti tęsinį antrą seriją ir pakelti tai, kas buvo padaryta ir apie tai šnekėti, tai gal atsirastų bendruomeniai, palaikančių sutarimo, nes be sutarimo ir susitarimo tai nieko iš to nelabai ir gaunasi. Tai tada galima ir mąstyti, kad visgi to Gedimino prospekto ašyje tuos akcentus esančias erdves, aikštės, praėjimus, pastatus ir taip toliau, į juos būtų galima tada taip jau investuoti, galbūt daryti konkursus, kad tą pasakojimą turėtume tokį nuoseklų. Bet vėlgi, sakau, čia turėtų tuo susidomėti ne tik tai profesionalai, bet susidomėti ir platesnės Vilniečių galbūt gretos, tam, kad galėtume Ir aš jeigu teisingai girdžiu, tai man klausimas kyla, kas turėtų būti šeimininkas šito projekto. Man kažkodėl panašu, kad tai vis dėlto vyriausybės lygio klausimas turėtų ne kažkuri institucija kažkur apačioje, bet būtent aukščiausiam lygmenį. Visą laiką užges ta idėja. Ar turim sostinės įstatymą? Pavyzdžiui. Kur jis yra vis tai? Reikėtų klausimą. Čia jau galbūt architektų bendruomenė turėtų labai skatinti. Aš žinau, kad politikų tarpe tai karts nuo karto iškildavo, bet irgi kažkur nusėsdavo. Kodėl tas nusėsdavo, to nežinau. Ir va šitas, ir visi kiti, kaip tu sakai, ir paminklų statymo idėja arba studija ta irgi kažkur tai žlunga. Žlunga, kažkas tai prasideda, kažkokios mielės pradeda rūkti ir jos greitai išnaikinamas. Tai šitoj vietoj architektai, mes būtent dabar ir apie tai įmam šnekėti su istorikais kartu, apie tai, kad tai yra svarbu Vilniui, bet svarbu ir valstybei. Ką Alfredas ir sako, reiškia, tik 1/3 Vilniaus yra čia, reiškia, daugiau 2/3 valstybės. 2/3 valstybės, aš noriu tada ir pabaigti dar vienu dalyku. Man yra labai patikę Česlovo Milošo ir Tomo Venclovos susirašinimas, kuris buvo pavadintas perfrazuojant Tomą Maną. Tomas Manas buvo parašęs esė Liubekas kaip dvasinio, jo gimtasis miestas, kaip dvasinio gyvenimo forma. Tie žodžiai labai poetiškai skamba. Mes čia šnekam apie Vilnių kaip dvasinio gyvenimo formą. Ir tai būtų gražu, nes mes jau pradedam šnekėti šiek tiek aukštesnėm kažkokiom idėjom. To reikia. Tai Lietuvos urbanistikos forumas ir dėkoja visiems besidomintiems, tikisi, kad tos diskusijos, kurios prasideda šitoj tinklalaidai, jos tęsis ir kituose formatuose. Aš tikrai garantuoju, kad forumas įtrauks kitas visuomenės grupės, ne tik istorikus, ne tik urbanistus, kurie tikrai turi įsivelti, turi įsitraukti į šitą procesą ir kartu dirbdami surasti atsakymus, kaip padaryti, kad urbanistika, Vilnius, istorija, kiti visuomenės svarbios rytis nebūtų užmirštos, o būtų sudėtinė mūsų kasdienybės dalimi. Lietuvos architektų rūmų tinklalaidė dėkoja žiūrovams už dėmesį ir kviečia žiūrėti, stebėti kitas laidas.